vyriausio trenerio Šarūno Jasikevičiaus komentaras. Labas vakaras. Svarbu aišku, kad iškovojom pergalę, daugiau labai daug ko pasidžiaug negalim. Manau, žaidėm be energijos, be fiziškumo. Daugiau aš net nežinau, ką čia taip labai jau galiu pasakyti. Ar tai buvo daugiau atsipalaidavimas ar nuovargis vis dėlto? Aš manau, kad atsipalaidavimas, nes vakar buvo laisva diena. Jie gynėsi aikštę beveik visas rungtynes ir žalgiriečiai daug kartų visai laisvi nepataikė, kaip paaiškintą nepataikymą. Reiškia, kažkiek tai netiksliai metė į krepšį. Nu, nežinau, Vaidai, kaip aš galiu paaiškinti, kodėl jie nepataikė. Čia nėra problema. Kodėl, pavyzdžiui, neklausi, kodėl Juventusas įmetė 80 taškų? Atsiprašau, kad pertraukiu tave. O jums apsunkina šiek tiek tą situaciją, kad Eurolygoje mažai kas gynasi aikštę, o čia LKL atsistoja visas rungtynės? Taip, manau, kad kažkiek tai galėjo būti, nes ilgą laiką nesitreniravom prieš aikštę, bet ant tiek mums apsunkina, kad įmetėm net 86 taškus. Nieko nepataikydami. Tai kaip galvoji, apsunkina ar nelabai? Šiek tiek. Nu, laisvi nepataikė, jie po krepšių spaudėsi ir... 86 taškai. Prieš Juventusą, dar be Skučio ir be Vaitkaus. Įsivaizduoji, dar būtų Skučias. Prašom, trenerį, jūsų komentaras. Na, aišku, kad, sakykime, Žalgiris galbūt gali čia sakyti, kad jie po Eurolygos, bet ir Šaras sakė, kad jokių čia, kaip sako, atsipalaidavimų negali būti, tai... Man smagu buvo matyti, kad pilna sudėtis žaidė. Aišku, gal Grigonio nėra gaila, kad vaikis vis tiek ten traumą gavo ar negavo, bet esmė tokia, kad mes turėjom šiandien kur rizikuoti. Vienaip ar kitaip, mes buvom rungtynėse, man dėl to tik smagu. Aišku, mes pralaimėjom. Koks šis skirtumas, kaip tu čia gražiai žaidėjai, negražiai, man kaip treneriui yra pralaimėjimas. Tai su Žalgiriu, ne su Žalgiriu, taip aš suprantu, taip be abejo, ten tas skaičius, ten... Mes tiek turim, kiek ten po kablelio pa Žalgirį, ten 10,8, ne, tai va, mes ten tą kablelį turim, bet čia visiškai neįdomu. Tai mes važiavom šiandien vis tiek kabintis į pergalę, būti šalia ir kabintis į pergalę. Manau, kad mes tą planą savo įvykdėm. Tai vienas smagus dalykas. Na, nepavyko. Taip, Milas kaip tik tuos 2-3 taškus, Jankūno, tie 2-3 taškai labai skaudus, mes rizikavom, gavom. Tai tokios nuotaikos, sakau, tokios dviprasmiškos. Čia džiaugtis kažkuo, tai taip mes padarėm gal žingsnelį į priekį savo ten strategiją, susiklausimų, vyrai vykdė tą viską, nebuvo panikos ten, kur rizikavom, bet be abejo taško neiškovojom. Tai galima sakyti, kad tai geriausias jūsų šio sezono rungtynė? Na, galbūt negalėčiau aš taip sakyti, kad tai mūsų geriausios rungtynės, bet, na, faktas tas, kad komanda, sakykime, klijuojasi. Taip tokia jau, taip iš, kaip čia, taip kamuolys toks, jeigu įmant krepšinio, tai jisai dar aptrintas, dar ten yra tų siūlių, oras neina, bet jau neblogai, jau tas siūlės užsiuvinėjom, tai paskui dar nušveisim, nuvaksuosim, ten po to dar ir tą kamulį pasistengsim padaryti tokį blizgantį gražų. Tai vat kažkaip tai tokioj mes esam stadijoje ir sakau čia, ką yra, kaip yra. Be abejo, aš sakau, suprantu, kad Žalgiris po dviejų rungtynių, po kelionės, tai nebuvo jam gal lengva, bet yra kaip yra, čia dabar jau aš grafikų nesudarinėjau. Beveik visas rungtynės gynė ties aikštė ir Žalgiris daugybę kartų laisvi nepataikė. Ir kokybė zonės gynybos patenkintas buvo ar nelabai? Ne, jinai nebuvo gera. Tikrai nebuvo gera, bet mes vieną ką laikėmėms tai rizikavom. Tai davėm įmesti tritaškius. Nu, su Žalgiriu mes šiandien neturėjom ketvirtoj pozicijai, turėjau tik Šulskį. Tai ten Lidėjus laksto ketvirtoj pozicijai. Įsivaizduokit, Šulskiui reikia ginti Lidėjų. Nu, tai iškart buvo aišku, kad neturėsim pranašumo labai didelio ar sakykim keliose pozicijose, tai iš karto aikštę reikėjo daryti, nes taip mes miksavom, gan neblogai gavosi ir tie nepataikymai, sakau, mes rizikavom būtent tais tritaškais.
šiaip labai drąsiai metė Žalgiris. Aš nesitikėjau, kad jie taip mes drąsiai. Galvojau, mažiau mes, nes 33 taškių išmetė Eurolygos komanda. Na, tai, bet jinai veikia. Tas miksas ganėtinai neblogai veikia. Tai man dėl to smagu, kad kažkur tai kažkas gavosi.